Galbūt dabar pavyks. Perdavimas į baudos aikštelę. Ten buvo Jeffrey Sarfongas ir Gušės muša įvartį. Galiausiai Panevėžio futbolininkai. Galiausiai vienas paguodos įvartis įkrenta 87 minutės sužaidus atsakomosiuose rungtynėse. Panevėžiečiai pasižymi štai čia. Perdavimas į baudos aikštelę. Sėkmingai kamuolys nukrenta Panevėžio komandos puolėjai, bet aišku svarbiausia yra tai, kad įvartis krenta. Labai geroje situacijoje atsidūrė 24 norvegas. Ir 7-1. Dabar toks bendras dviejų susitikimų rezultatas. Na čia iš karto epizodo pakarto.